parodė, kad paskutiniam tam reikėjo... Tu paspaudėjai! Po to, tu tištė, iš ko paspaudžiu? Ant to smūgio. Aš prisidėjau prie aranžuotės. Kod vardu? Mano vardas Dominika. Dominika, labas. Labas, labai malonu. Sveika atvykus. Irgi taip pat. Ačiū. Aš pirmą paspaudžiau. Aš antrą. Malonu, ačiū jums labai. Bet... Ar tu laiminga? Labai bijau, bet labai laiminga. O ko bijai? Nežinau scenos, bijau, bet stengiuos, nebijot. Labai laiminga, kad atsisukot. Visi. Ačiū jums labai. Visi atsisuko. Tu esi rockerė, ar čia vat, įvaizdis va tenais? Čia labai įvairiai. Labai skirtingai, kaip užsimanau, taip ir pasirodo. Va taip pat, ne? Šiandien tokia nuotaika, rocker. Šį kartą užsimaniau va šitaip. Ir ką tai padarysi? Nežinau, nebijau parodyti savęs, nebijau kai kuriuose srityse, nebijau kitų nuomonės, nebijau išsireikšti. Čia yra labai geras, bet mes padarysim, kad ir visose nebijotum, kad turėtum nuomonę apie save, labai teisingą ir gerą nuomonę ir čia labai labai gerų kelių eini. Man patinka. Atlikai šiandien tokią, nu, sakykime, energetišką dainą, labai tokią greitą, ne, tokią. Jeigu ateisi mano komandą, aš labai labai norėčiau, kad tu pabandytum lyriško kažką padainuoti. Nes man atrodo, pas tave širdis labai didelė ir tu turėtum ką papasakoti žiūrovui, kuriam būtų žiauriai įdomu tavo lyrinė pusė. Tikrai? Ačiū. O žinai, iš kur šita daina, iš kokios sostinės kilusi? Kuri šita daina? Jo, žinai, kur išpopuliarėjo šita daina? Ne. Nu, tokia sostinė yra. Grenlandija? Ne. TikTokas? Jo. O siaubas, tikrai? Jinai išsprogo būtent toj platformą ir, žodžiu, tapo visiškų hitų. Aš buvau visiškai paverkta tavęs nuo pat pirmos tavo eilutės, kurioje tu truputį pakimai ir va tas tavo balsas, kurį tu ir net ir kalbant, jis atsiskleidžia, tas pakimimas, nu, aš žinok, nusiginklavus esu. Ačiū labai. Aš noriu tave visą saugoti, tokį kokį esi ir tave vesti tuo keliu, kad tu surastum save kuo geriau. Ateik į mano komandą. Tai man dabar reikia pasirinkti? Taip, iš trijų. O, taip nesinoriu, nieko išeis, taip baisu. Ne, mes žinok, jau įpratę. Mes įpratę mus. Aš tikiu, bet vis tiek tos. Taip. Mūsų likimas kaip žaislas mėto, viskas gerai. Dabar tu esi tas likimas. Įdomi mokytai, kai neatsisuka, bijo kažką įžeisti, o jo vaikai paskui atsistojo, bijo juos įžeisti, kai jie atsisuka. Keliai žabą. Dramos, Vyti, dramos. Kažkas girdis. Nes tu nesakys mano širdis. Ne, čia tavo minčius kažkas srautas. Gerai. Ne, kažkas, tai čia pats tas. Pats tas. Jėzau, aš galvoju. Aš tikiu, kad jis irgi labai nuostabas, labai atsiprašau. Viskas gerai, tu tik tai pagenės jau su padaryti, kas tavo geriausia. Geras, aš tavo žvilgsnis, nu tu meniškas žmogus. Tavo žvilgsnis ėjo ir pas man, ir pas manikį, aš tam bandžiau įvairiai kažką, tai labai džiaugiuosi, kad esi mano komandoje, tikrai. Ačiū labai. Labai, labai smagu, sveikinu. Tave iš toj kelionį, iš tam nuotykį, tu jau esi ir pasimatysim visai neužilgo, ar ne? Labai jums ačiū. Ačiū tau. Ačiū tau. Jeigu nespėjai pamatyti visų pasirodymų, prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir pamatysim viską, ką praleidai.